sorry už tokį klikbeitinį pavadinimą, bet būtent taip šį klipą apibūdina visokie naujienų portalai. O pats klipas dabar sproginėja ir visur dalinamasis, žiūrimas, žodžiu, labai populiarus klipas. Tai ko mes laukiame, pradėkime žiūrėti. Okay, outside shotas going in. Darom duris, nice. Tie visi garsai yra žiauriai on point. Čia biškį žemė atsitrenkė, matėsi. Žmonės bendrauja. Bairėsi. Žiauriai cool. Žiauriai cool. Po viso to skraidimo, tas finalinis kadras, ta kulminacija, kaip dronas skrenda, kaip bowlingo kamuolys. Afigenai. Aš prisimenu, kai aš pirmą kartą žiūrėjau šitą klipą, tai aš visą laiką galvojau, kur jisai stovi, kad toks yra geras ryšys, kad jis galėtų nuskristi bet kokį kampą. Plius jisai pradėjo ten kokį 5 metrų nuo parduotuvės kažkur lauke ir tada ten visur dar landžia pro visokias skyles. Amazing. Aš truputį ten skaičiau straipsnėse ir žmonės galvoja, kad čia CGI, čia kažkur yra nematomas perėjimas, čia tikrai negali būti real. Bet čia 100% real, visiškas one take'as, jokios magijos, tiesiog dronas, afigenas pilotavimas, žiauriai crazy idėja ir afigenas rezultatas. O tai okay, Martai, kaip profesionalus dronistas, pasakyk mums, su kokiu dronu jisai tai nufilmavo. Na tai be abejo FPV, bet būtent specialiu CineWhoop, kuris turi tokias apsaugas. Ir aš realiai turiu labai panašų droną, su kuriuo jisai skrido, ir aš teoriškai galėčiau lygiai tokį patį kadrą padaryti, tiesiog dar nieką nebandžiau, nieką nedariau. Tai matot, ant dronų yra vadinamieji ducks, kurie apsaugo nuo visokių krešų, ir be abejo būtent dėl to skraidyti prie žmonių su tokiu dronu yra žymiai saugiau. Čia tik susižloti gali, jeigu kažkaip pirštavo šitaip įkiši. Ir iš tos techninės pusės tai realiai viskas, tiesiog kokybiškas dronas, gera kamera ant viršaus. O šiaip visą šito kadro sunkumas slypi tame pilotavime, nes kažkur atsitrenkus ir reikia viską iš naujo daryti. Ir ten rašė, kad jie šitą kadrą bandė padaryti 12 kartų ir liktais 10 buvo pats geriausias. Ir be abejo, ne tik tas kadras yra žiauriai įspūdingas, bet tie visi garsai. Nes skrendant su tokiu dronu, plus kai yra tokios apsaugos, jisai taip garsiai cypia, kaip koks reaktyvinis lėktuvas. Tai jūs pasiklausykite, mano ausis tai tiesiog blydina. Net paveikslas nukrito. Nu tokios garas. Tai žodžiu, skrendant su tokiu dronu, garsas yra belenkaip garsus. Todėl jokio garso iš GoPro praktiškai niekas nenaudoja. Visas garsas yra sukuriamas nuo nulio montavimo programoje. Tai pavyzdžiui, visi tie garsai, kuriuos jūs girdite mano Kauno klipe, irgi yra padaryti visiškai nuo nulio. O dabar pabandysiu praskristi pro savo lovos tarpelius, kad parodyti, kaip tas maždaug procesas atrodo ir ant kiek sunku yra praskristi pro kažkokią mažą skylę ir jis, žinokit, tiek dulkių pakelė. Tai bus smagu valyti. Tas garsas toks žiaurus ir pagalvojus, kad jie ten toj bowlingo salėj su tokiu tiesiog skrido, jaiks.
Net norisi įsidėti kažką jausis, kad tas garsas nebūtų toks žiaurus. Tai va, kaip matėte, aš tikrai turiu galimybę padaryti praktiškai tokį patį kadrą kaip jis. Tiesiog aš dar niekada nepriejau prie to. Ir tiesiog jis skrenda truputį lėčiau, tu negali su juo taip vartytis kaip su paprastu to FPV dronu. Tai dėl pas manęs tiesiog sėdėjo namuose ir aš nieko su juo nedariau. Bet man atrodo, tikrai kažkada reikės padaryti panašų projektą. Gal ne su boulingu, gal kažkokį kavinį, kaip pavyzdžiui, kepa picas ir tada dronas nusileidžia ant picos padėkliuko ir tas dėkliukas eina į orkaitę. Žodžiu, visokių idėjų galim prisigalvoti, kas yra žiūri klausų su šitais dronais. Tai va, iš manęs tiek ir bye. Sveiki žmonės, kurie pažiūri mano klipą iki galo. Aš nesugalvojau, ką man dėti į šito klipo galą, tai aš tiesiog jums padėkosiu, nes šiaip žiūri fainai, kad jūs dar žiūrit iki pačio galo ir pamato tos visus blooperius, ne blooperius ir jo, šiaip faina ir ačiū ir jo, aš net neturiu blooperių. Tai tiesiog bye bye.